Investuoti gali kiekvienas. O su Swedbank pabandyti itin lengva. Pradėkite investuoti nuo 1 euro. Swedbank.lt. Sveiki Delfi televizijos žiūrovai, sveiki gerbiami žiūrovai susirinkę čia studijoje. Su jumis diskusijų laida Investavimo akademija. Ir tai jau paskutinė Investavimo akademijos ciklo laida, bet ko gero viena svarbiausia. Nes šiandien mes sudėsime, arba bent pabandysime sudėti visus taškus ant i ir bandysime įsiaiškinti, kaip suformuoti, prižiūrėti, ir valdyti savo investicijų portfelį. Ir šiandien laidoje dalyvauja Andrius Šuminas, Swedbank Lietuvoje, privačios bankininkystės vadovas. Sveiki, Andriau. Labadiena. Taip pat su mumis Sigita Pranskienaitė, investuotojų asociacijos valdybos narė, bei ISM vadybos ir ekonomikos universiteto ekonomikos programos doktorantė. Sveiki. Sveiki. Ir Vytautas Matulevičius, komunikacijos agentūros Basanova vadovas ir praktikuojantis investuotojas. Sveiki. Sveiki. Norėčiau kreiptis į jūs. Jūs visos laidos metu galėsite užduoti klausimus mūsų pašnekovams ir dabar ekrane matote QR kodą, kurį galima nuskaityti ir būtent ten savo klausimus galėsite užduoti tuos klausimus. Mes kartu su pašnekovais atsakysime laidos pabaigoje, bet taip pat noriu pradėti nuo jūsų, mėliai, nes ir jums turiu klausimą, mum įdomu, kokiagi jūsų yra nuomonė, tas klausimas netrukus pasirodys ekrane ir tas klausimas skamba taip. Tik aš prašau jūsų atsakyti tikrai nuo širdžiai taip, kaip ir galvojate. O jis skamba taip, kas jums atrodo svarbiausia prieš pradedant formuoti savo investicinį portfelį ir atsakymo variantų yra net 5. Tai pirmasis finansinis instrumentas, į kurį aš planuoju investuoti. Antrasis – investavimo tikslas. Trečia – laikas, kiek aš planuoju išbūti finansų rinkoje. Ketvirtas – suma, kurią aš galiu skirti investavimui. Na ir penktas atsakymo variantas yra žinios bei išmanimas. Manau, mėlėjai, visus juos ir aptarsime. Ir kol mūsų žiūrovai balsuoja, gal Andriau, už vis norėčiau paklausti jūsų investicijų portfelis, kokių jų būna, kaip jie skirstami, na, ar vadovėliškai yra kažkaip jie skirstami? Tai investicinių portfelių, tai čia tikriausiai, jeigu pradėtume kalbėti, tai vienas svarbus kampas tikriausiai yra tas rizikos lygis, nes vat, jūs ką tik ir pradėjote ir klausimą, nes čia yra vienas gal pasiekmė viso to rizikos profilio, bet gal aš nuo to, ko pradėčiau su to profiliu, tai vat, jūs čia paminėjote kelis kampus, kai tu pradedi investuoti, nu, tai savame turi būti tikslas, o kodėl aš pradedu investuoti? Ne? Tai gali būti tikslai ten, kaupiu vaikui, kaupiu pensijai, galbūt noriu sukaupti pradinį įnašą būstui, galbūt noriu automobilį arba po 30 metų gyventi užsienyje. Ir iš to išplaukia kitas dalykas yra svarbus laikas, nes mes, kai dabar kalbame, infliacija yra labai didelė, labai dažnai kalbam at Lietuvoje, jeigu aš neklystu, preliminari rugsėjo mėnesį yra 22,5%, nu, savaime pradeda kilti klausimas, aha, pinigai nuvertėjo, reikia kažką daryti, kažkur reikia investuoti, bet tas sekantis dalykas atsidarai vertybinių popierių biržoje, akcijų rinkos sviravimus ir matai, kad nuo metų pradžios labai dideliai kritimai ir tada pradedi svarstyti, aha, tai ar tikrai reikia investuoti, nes viskas krenta. Bet iš tiesų investuojant kai ilgam, Tai tie sviravimai jie neturi ir gąsdinti. Jie visą laiką buvo ir bus, ir 2007 metais jie buvo ir kai buvo Graikijos situacija, ir jų dar pasikartos. Tai aš sakyčiau, vat portfelio tas formavimas ir kokie tie portfeliai gali būti, tai sekantis yra trečias klausimas, kai tu vat nusprendi laiko tarpą, tu nusprendi, kiek tu nori uždirbti, ir tada jau tu vertini savo riziką, nes kuo ilgiau investuojant logiška, kad portfelis turi būti rizikingesnis, bet savaime reikia suprasti, kad ir sviravimai bus didesni. Ir jeigu tu to netoleruoji, tau baimė yra, kad tu ten žiūrėsi kiekvieną dieną ir taip toliau, tai turi būti konservatyvesnis. Tai jeigu kalbant prie instrumentų, jeigu jis agresyvus, tai be abejo, tai bus akcijos arba investiciniai fondai, jeigu nesidomi akcijom. Jeigu tai bus kažkoks subalansuotas, kažkokie bus skolos vertybiniai popieriai, galbūt vyriausybės vertybiniai popieriai, įmonės ir kažkoks krepšelis akcijų. Ir trečias dalykas tai gali būti, kad galbūt laiko tarpas yra labai trumpas. Ir tai gali būti net investicinis sprendimas, kaip kažkoks terminuotas indėlis arba keliarių metų skolos vertybiniai popieriai. Tai va čia tikriausiai tie dalykai susidėliotų, bet čia yra to pasiekmė, kokie tai gali būti portfeliai, apsisprendus, kokiam tu laiku investuoji ir kokį tu tikslą sieki ir kokios tu nori gražos pasiekti.
Tai šiuo atveju jūs, Andriau, balsuodamas, iš esmės balsuotumėt kaip ir mūsų žiūrovai pagrindę įsikelti tikslą. Aha, antras pagal daugiausia atsakymų sulaukęs yra suma. Sigita, kokios jūsų mintis, kaip vertinate ar sutinkate su mūsų žiūrovais? Taip, aš sutikčiau su išsikelimo tikslo ir dar norėčiau labai pasidalinti tokiu teoriniu modeliu, kokį gali žmonės, na taip, pamastyti finansinį vaizduotį lavinti. Yra toks holistinis balansas, kuris praplečia ekonominio balanso savoką. Tai yra, jeigu ekonominis balansas ima turtą ir įsipareigojimus, holistinis balansas dar į turtą įskaičiuoja būsimas pajamas ir į įsipareigojimus įskaičiuoja būsimas išlaidas. Tai, kad tiesiog... Na, jūs niekada nesuskaičiuosit ir joks specialistas nesuskaičiuos tiksliai, kokį rezultatą jūs turėsite išėję į pensiją, tačiau tai yra labai įdomus modelis, na, pasibandyti ir prie savo tikslų, kurie yra na, žodiniai, kaip jūs galvojate ten kilti karjeros laiptais, ten kaupti namui, vaikam ir taip toliau, kad tiesiog Excel'yje įsivesti taip pat ir skaičius, kiek jūs įsivaizduojate tuo metu uždirbti, išleisti ir panašiai ir priartėti prie kažkokio to skaičiaus, kuris ilgalaikėje perspektyvoje na, koreguosis, keisis. Tai suprantu, sakyti, nusibraižyt praktiškai visą savo gyvenimą reiktų Excel'io lentelį. Koks čia tas laiko tarpas turėtų būti? Na, aš realiai esu nusibraižius. Turiu tas, iki pat pensijos? Na, toliau, ten iki pat mirties. Tokia, kur jūs būrėtės, iš kur tiek daug žinot? Tai, ta prasme, na, aišku, aš, na, aktuarijus ten galbūt paskaičiuotų, ten, kokia yra ta galima data, ten, tai galime pasižiūrėti ir giminaičių mirčių statistiką ir taip toliau, tiesiog, na, savo kažkokius, ten, nežinau, imkim 100 metų, kad gyvensim ilgai ir ten galbūt ir viršys. Ir tai yra, na, tiesiog labai įdomus pratimas savo tai finansinį vaizduoti įlavinti ir prie tų tikslų namas, vaikų studijos, pensija, tiesiog pagalvoti ir skaičiais, kiek tuo metu turėtų būti tas turtas, grinoji ta turto vertė atėmus įsipareigojimus. Ar tai sunku paskaičiuoti? Ko tam reikia? Na, nes kartais sunku pagalvoti, ne visi žino, ką rytoj veiks žino to. Taip, tai jeigu galvotume apie būsimas pajamas, tai yra, jeigu dirbantis asmuo, labai jaunas, tarkim, baigia bakalaurą. Ir jis galvoja, aha, aš noriu ten tapti tam tikros srities specialistų, tai bus kažkiek tai metų, na, tas staigesnis atlyginimo kilimas, nes tai yra karjeros kilimas tais karjeros laiptais, ar ne, ir vėliau gyvenime žmogus vis tiek kaip ir dažniausiai pasiekia tam tikrą maksimumą, galbūt kažkam tai bus labai vėlai, jeigu kas ruošiatės dirbti ir pensijoje, ar ne, kas irgi populiarėja. Visgi dažniausiai tai turbūt apie 40 metų ar 45 metų žmogus būna pasiekęs savo, na taip jau tradiciškai savo maksimumą ir po to išsilaiko toje pozicijoje, ten, na jau nebesistengia dėti didesnių pastangų, jau labiau tiesiog mėgaujasi tais vaisiais, kuriuos pasiekė iki to laiko. Ir tuomet tas kilimas turbūt bus labiau susijęs su infliacijos dydžiu šalyje arba ten šalies ekonominė situacija lyginant su kitomis šalimis, kiek na, nes, pavyzdžiui, Lietuvoje mes pastaraisiais metais turėjom tą didesnį atlyginimų kilimą, nes mes vejamės Europos Sąjungos vidurkį. Tai, na, va, tokius dalykus. Na, bet ko gero yra daug dalykų, kurių nuspėti negalim, bet prie tų principų mes dar tikrai sugrįšim. Vytautai, jūs pradėjote investuoti, na, palyginus neseniai, pandemija jūs paskatino tai daryti, tai ko gero pamenat, ar ne, tas savo pirmas mintis, kas jums padėjo, na, ką jūs darėt, ką jūs galvojot prieš sudarant savo tą investicijų portfelį? Taip, tai buvo pandemijos metu, tai 2020 metų kovo vidurys, kaip mes prisimenam, kai pasaulis užsidarė. Prisiminiau Warreno Buffetto citatą, kad būk drąsus tuomet, kai visi bijo,
ir bijok, kai visi yra drąsūs. Tai tuo metu rinkos raudonavo ir krito žemyn. Ir mes su žmona pasitarę, turime, na, o kodėlgi ne dabar nepradėjus investuoti, nes apie tai buvo minčių jau porą metų sukosi, bet kaip visą laiką tradicinis atsakymas žmonių, ai, tai laiko pritrūksta, tai čia kažko. Na ir kai tokia padėtis rinkose, tai kodėlgi ne, tai taip ir pradėjau investuoti, galbūt nebuvau visiškai žalias, žinojau, kaip daugmaž jos veikia, žinoma, ne profesionaliai. Galėjau atskirti akciją nuo obligacijos ar nuo fondo ir tada tiesiog, žiūrint į apklausos tos rezultatus, tai tikslas labai paprastas buvo. Tikslas buvo, žinant, kad senatvėje reikės pinigų, kažką daryti. Ar ten į gražesnį būtą, kur nors, kur šilčiau persikelti, ar keliauti aplink pasaulį. Tai ir pradėjom su žmona šitą taupimą su pliusu. O kokį instrumentą būtent taip rinkotės, na, kalbant apie tikslą, sotesnė, šiltesnė, egzotiškesnė senatvė? Na, pirmiausia, reikėjo pasirinkti, kur investuoti. Ir yra gausybė tų įvairių platformų, sakykime, bet aš pasirinkau savo banke, nes tai yra paprasčiausia, nes aš tenai laikau savo pinigus ir pasirinkau fondus, nes mano galva tai yra suprantamiausias instrumentas pradedančiajam investuotojui. Vėlgi, galima galvoti, kad esi protingesnis negu rinka ir iš karto ieškoti kažkokių tai ten super augimą, bet žinojau, kad tai dažniausiai rinka parodo, kad rinka yra protingesnė ir neverta jos bandyti, reiškia, pergudrauti. Tai pasirinkau fondus ir esu visiškai patenkintas tuo. Ar yra kažkokių, pasiaiškinkim, tokių bendrų pritaikomų universalių taisyklių, būtent prieš pradedant formuoti tą pirmąjį savo portfelį, ir štai išgirdom, na, tą pensiją sotesnę, geresnę, na, ko gero visų tikslas yra, arba daugelio bent jau sukaupti pensijai, ir ar tiesa, kad, na, pradžioje reiktų galbūt, jeigu prieš tai nesam investavę, pasirinkti tą trečios pensijų pakopos fondą, tada, na, jau čia saugia pensija kaupiam, tada galbūt ar ne bendri investiciniai fondai ir tik tada jau galvoti apie, na, kažkokias akcijas arba rizikingesnius būdus investuoti. Ar taip reiktų elgtis, ar vėlgi čia, na, kiekviena situacija yra skirtinga? Andriu. Tai tikriausiai situacija yra kiekviena skirtinga, bet, na, jeigu taip teoriškai žiūrint, tai iš tikrųjų, tai čia, vat, kaip ir mes pakalbėjom, dažniausiai susiję su kažkokia ateitim, nes tu iš tikrųjų tą esamą kapitalą relokuoji ateitį su tam tikra papildoma graža, kad tu nori turėti daugiau. Tai teoriškai taip, mes kalbam, yra antra pakopa, trečia pakopa ir visiškai teisingai Lietuvoje yra ir gyventojų pajamų mokesčių lengvata tam skirta, kuri skatina tą pradėti daryti, nes puikiai suprantam, kad nu, kas geriau nepasirūpins ateitim ir savimi negu jeigu pats. Tai tikrai taip yra gyventojų pajamų mokesčių lengvata, tai jeigu tu esi dirbantis žmogus, tu gali susigražinti maksimali tą vadinamą įmoką nuo 1500 yra maksimum 20% GPM, tu gali susigražinti, tai yra paskata papildoma, kaip vadinkime, ir graža. Aišku, yra tam tikros sąlygos, kad tu turėsi sukaupti ir išlaikyti iki tam tikro amžiaus, tam tikrą laikotarpį, bet aš tai gal grįšiu prie to, kad visgi reikia grįžti, tai instrumentai yra, tai yra pasiekmė ir be abejo, antra, trečia pakopa, bet galbūt yra žmonės dirbantis, mokantis dividendų, individualią veiklą, tai aš sakyčiau nuo to, kad reikia pradėti, kad nuo tai yra tikslas. Na tai paimkim gal praktinį pavyzdį, aš nežinau, vat aš esu jaunas žmogus ir nusprendžiu sukaupti milijoną. Milijonas, būtų paprastus skaičius ir taip toliau. Suprantu, kad investuoju ilgam ir tai turi būti kapitalo rinkas. Sakykime, paimkim kokią vat, istorinę gražą, kai mes įpratę kalbėti S&P 9% metinį. Na tai vat, jeigu tu paimsi ir kaupsi vat, matematiškai skaičiais, tuo milijoną norėtum sukaupti per 10 metų su 9 metinė graža, tai ta maždaug mėnesinė įmoka turėtų sudaryti apie 5200 eurų. Ne? Jeigu tu 30 metų tą darysi, ta vieta patį milijoną, tavo mėnesinė įmoka kažkas bus 550 eurų. Ir jeigu tu kaupsi 40 metų, tavo mėnesinė įmoka 200 eurų. Ten 210. Tai ar jį didelė ar maža, čia jau kiekvienam spręsti, bet tiesiog parodyti, koks skirtumas yra, kai ir kaip laiko tarpas yra labai svarbus. Ir kitas labai svarbus aspektas, tai yra va, tos sudėtinės palūkanos. Nes mes suprantam, kad pinigai investuoja vienas iš kito uždirbo gražą, tai kai tu investuoji tik 10 metų, realiai įmoka tavo sukaupto kapitalo, kurį tu pats turi įnešti, yra 60%, 40% sudarys investicinė graža, ketviršiai, kai bus 40 metų, įmoko sudarys tik 10% ir 90% bus kapitalas uždirbtas. Tai aš sakyčiau, vat,
čia vat, kai tu pamatai tuos skaičius ir tu supranti, nu dabar galima užduoti, ar 200 eurų yra daug ar ne, tai be abejo žmogaus pajamos yra skirtingos, tai aš gal paėmiau milijoną, tai galim kitokį skaičių pasižiūrėti. Tai vat reikėtų atsispirti nuo to tikslo, kai tu vat žinai, mes kalbam teoriškai, kad dabar tavo atlyginimas, nežinau, pensiniam amžiui tu norėtum, kad gal 70% pajamų. Aš galbūt norėčiau tiek pat 100% turėti pajamų, kokias aš dabar generuoju per mėnesį ir nuo to reikia atsispirti. Tai koks gali būti tikslas? Aš galiu žiūrėti per vienkartinę sumą arba galiu žiūrėti, kiek aš norėčiau gauti kas mėnesį kažkokias mėnesinės išmokos. Iš to išplaukia, na, vat mes skaičiavom, tarkim, planuoju gyventi, nežinau, 20-30 metų pabaigus savo profesinę karjerą darbą ir kiek man reikėtų pajamų. Ir nuo to pasiskaičiuoju ir įsivertinu vat, vadinamą tą tikslinę gražą. Tai va čia vienas dalykas ir antras dalykas vat, su laiku. Aš čia gal pabrėšiu, labai dažnai eskaluojam, vat, kai rinkos yra krentančios. Tai kada čia geriausias momentas investuoti? Aš labai pritariu, šiaip reikėtų investuoti tada, kai rinkos krenta, bet kaip mes psichologiškai veikia? Taigi perkam tada, kai viskas kyla, parduodam, kada viskas krenta. Bet aš ką noriu pasakyti tuo, kad tu investuoji kai ilgam ir tu darai periodiškai, laikas nėra svarbus. Kada momentumas investuoji? Svarbu pats laikas, kiek tu investuoji. Ir čia vat yra paimtas tyrimas, paimtas S&P indeksas, tai yra amerikiečiškas 500 populiariausias. Jeigu tu investuotum nuo 85 iki 2015 metų, tai yra 30 metų, ir tu sudėtum va, tą pačią 85 metais ir nieko nedarytum. Ane? Tai tavo būtų vidutinė graža 8,5%, 8,4 jeigu tiksliau. Ir jeigu tu va, bandytum ieškoti momentumo ir praleistum 10 geriausių dienų, tavo vidutinė graža jau būtų tik 5%. Jeigu tu praleistum 25 dienas per 30 metų, tavo vidutinė graža būtų 3%. Tai aš noriu pasakyti, kad mes nesam pranašai, mes nežinom, kada yra žemiausias, kada yra aukščiausias taškas. Tai auksinė kertinė taisyklė yra laikytis disciplinos ir tiesiog tą daryti periodiškai ir nuolat. Ir ilgas laiko tarpas atneša va, tą norimą tikėtiną gražą. Bent jau taip buvo ir aš manau, iš tikrųjų vietoj tikrai nesikeis. Taip, pat čia šitoje vietoje, aš sakyčiau, akcentai čia turėtų būti. Ir netrukus pakalbėsime apie tai, kiekgi pinigų galima atsisakyti šiandien, kad sukauptume senatvėje arba savo investavimo tikslui, o dabar trumpa reklama. Investuoti gali kiekvienas, o su Swedbank pabandyti itin lengva. Pradėkite investuoti nuo 1 euro. Swedbank.lt Su jumis laida Investavimo akademija ir šiandien laidoje mes kalbame apie investicinį portfelį, kaip jį sudaryti, kaip prižiūrėti ir žinoma, kaip valdyti. O kiek pinigų turint galima pradėti investuoti, to klausime žmonių, tad kviečiu pasižiūrėti apklausą gatvėje, ką jie galvoja. €100. O jeigu pasakyčiau, kad ištenka 1 eurą? Gal mažokai, bet nuo 2 galima. Nežinau, kad ir 50 eurų turbūt. O ar pats asmeniškai investuojat kur nors? Šiuo metu ne, bet esu investavęs į investicinius fondus. Na ir pensijų kaupime. Apie investavimą dabar labai daug informacijos yra ir matyti tas srautas bendras irgi įtraukia ir tos, kurie niekada apie tai nėra galvoja. Tai turbūt yra gerai, nes Lietuvė yra tai gana konservatyvus investavimo klausimais. Šiaip realiai tai nemanau, kad reikia daug. Galima investuoti pradėti jau nuo 10 eurų. Tai, nu, net nuo 1 euro galima pradėti investuoti. Realiai tai. Ar pats investuojat kur nors? Žinoma. Kokias rytis rankotės investavimą? Aš investuoju į vaikus savo. Sakyčiau, daug nereikia, gal 100-500. Ir tada žiūrime, kur investuojame, per kiek laiko. Aš manau, ne pinigų reikia, o daugiau žinių reikia šito klausimo. Tai kai atsiranda žinios, tada ir atsiranda noras investuoti. O kol žinių nėra, tai ir sunku link to pradėti. Ir mano akim užtenka, kad ir to pačio minimum euro, paskui kitą mėnesį 10 eurų. Ir taip žingsnis po žingsnio vis lengviau ir lengviau. Kągi, dažnai girdim tą investavimas nuo 1 euro ir iš tikrųjų daug kas ir reklamuoja, tai kad investuoti galim pradėti na, visai neturint daug pinigų. Iš tikrųjų, na Vytau, tai jūs pradėjęs investuoti, na ko gero ne nuo 1 euro investavote ir sugalvojate atsiskirti kažkokią sumą ir
kaip tą sumą jūs, kaip nusprendėt, kokia ta suma, na, yra visokių pasiūlymų, 10, 15, 20 procentų nuo pajamų, bet ko jums nebuvo gaila atsisakyti šiandien, kad sukautumėte tai savo senatvėje? Dalies santaupų ir tai buvo truputį daugiau negu 100 eurų. Ir turbūt ne tai svarbiausia. Tuo metu tai buvo toks pirminis startas, bet, kaip ir kolega teisingai minėjo, esmė yra periodinis investavimas. Tai nusprendęs investuoti ir kaupti savo senatvėjai, aš nusprendžiau tam tikrą pinigų sumą kiekvieną mėnesį atsidėti nuo atlyginimo ir dėti į savo, reiškia, ir pirkti vertybinius popierius. Tai ir fondus, ir prasidėjo nuo fondų viskas, po to ir akcijos, ir sudalyvavau keliuose čia viešuose akcijų pasiūlymuose, kurie vyko Lietuvoje. Ir po to jau gimus vaikui atsidariau dar vieną vertybinių popierių sąskaitą ir jam jau nuo gimimo pradėjau kaupti. Tai turbūt esmė yra ne pirminė suma, ne nuo kiek, nuo vieno euro galima pradėti ir 10 galima dėti, tiek kiek žmogus gali. Turbūt esmė yra pats suvokimas, kodėl tai yra daroma ir kodėl to reikia. Ir nesiblaškant, periodiškai, nuosekliai investuojant, tai tikslai bus pasiekti. Kas mėnesį, suprantu? Kas mėnesį, taip. Tokia pat suma ar jie keičiasi? Minimumas yra, sakykime, o jeigu pasitaiko geresnis mėnesis, tai ar galimybė, vat, pavyzdžiui, sudalyvauti pirminės akcijų pasiūlymuose, kurie buvo ir Baltijos biržoje, tai tuomet skiriame su žmona daugiau tam, kad pasinaudoti esamą galimybę, bet ne mažiau negu tam tikrą sumą, negu keli šimtai eurų. Sigita, jūs pristatėte tokį holistinį mąstymą, holistinį investavimą, iš esmės jau žinot visą savo gyvenimą ir nesat nusibraižiusi. Tai kaip jūs tas investicijas dėliojotės irgi, kiek, ar tai yra periodinis investavimas, ar investuojate kažkokiam didesnėm sumom vienu metu ir na, jeigu tiek esat toli į priekį, apsigalvojus paskaičiavus, na tai kokia ta jūsų dabartis ir kasdiena investavime? Taip, tai mano daugiau yra periodinės, kad aš irgi kiekvieną mėnesį, kiek ten išeina, tiek ten atsidedu investavimui. Šiaip portfelio, ta teorija sako, kad portfelis turėtų būti labai diversifikuotas ir tarp klasių, ir ten, jeigu akcijos, tai geografiškai, tarp sektorių ir statistiškai tos diversifikacijos užtenka, tarkim, kiek to akcijų turėtų, tai būtų ten bent jau, nu, apie 25 akcijos, čia būtų vos ne pilna diversifikacija statistiškai. Na, tik aišku, logiška, kad jeigu iš vieno to paties sektoriaus, tai jūs pasieksite tą diversifikaciją tik tame sektoriu. Tačiau tas toks pilnai diversifikuotas portfelis, jis yra kaip siekiamybė. Praktiškai vis tiek daugelis žmonių, kas investuoja, ten tarkim, jeigu verslininkas, jo didelė turto dalis bus jo įmonės akcijos ir iš to. Ir tai aš kaip pradėjau, aš pradėjau nuo akcijų pati. Ir, na, tai gana rizikingos klasės. Na, taip, bet jaunam amžiui, na, šiaip, jeigu žiūrėtume pagal amžių, tai jaunas amžius reiškia, kad gali prisimti aukštesnę riziką. Na, dar aišku, reikėtų atsižvelgti savo elgseną. Jeigu esi labai jautrus ir negali miegoti ramiai naktį, tai ta rizika pasirenkama turėtų būti žemesnė, kad jaustis normaliai. Ar dažnai tikrinat jūs? Iš pradžių dažnai ir kiek pasikalbu, visi, kas pradeda, tikrai dažnai stebi. Net jeigu jie kaupia ir pensiją ir yra visiškai, na, tokie pasyvus investuotojai, iš pradžių tiesiog yra įdomu stebėti tos pokyčius, vėliau ten galbūt užmiršta kartą per mėnesį, pasižiūrė, kiek ten yra, nes tai yra ilgas laikotarpis. Tai mano dalis to portfelio yra ir aktyvaus investavimo, tai ten jau ir kelis kartus ten per dieną žiūriu. Tai sakau, ir investuoti tas priemonės, kurias jaučiat, kad geriausiai suprantat, ir visa kita, ką ir kolega
Taip, aš dar taip pat turiu klausimą mūsų žiūrovam, čia susirinkusiam apie tai, kokiais principais jūs vadovaujatės valdydami savo investicinį portfelį. Juos netrukus aptarsim, o variantų yra keli. Esu pasyvus investuotojas, turiu ilgalaikį tikslą, nekreipiu dėmesio į didesnius sviravimus. Reguliariai peržiūriu ir atnaujinu savo investicinį portfelį. Pasižymiu nepastovumu, pamatę žemyn krentančią portfelio vertę parduodu, na ir patikiu investicijas valdyti profesionalams. O ko jūs atsakot, Andriu, norėčiau su jum, na jūsų tokio praktinio patarimo. Ar ne, vis čia girdim periodinis investavimas, kas mėnesį po kažkiek. Na, o jeigu aš dabar turiu 20 tūkstančių eurų ar 10 tūkstančių eurų, paveldėjau, ar sukaupiau, sutaupiau ir matau tą infliaciją, kuri iš tikrųjų yra rekordinė. Koks būtų jūsų patarimas, kaip elgti su ta didesnė suma, paimti ją visą suinvestuoti, na, kaip nepasimesti šioje vietoje? Mhm. Tai keli aspektai. Tai turint tą vienkartinę sumą, tai vienas svarbiausių tikslų, kuris turi būti, kad netitiktų tos atvejais, kad va, dabar turiu pinigų ir man jų nereikia metam. Ne? Ir girdžiu infliaciją, indėlių palūkanos yra žemos, jos neatsveria infliacijos ir aš tiesiog noriu suinvestuoti, nes tikiu, kad ten bus didesnė graža, nes praeitais metais ar už tais buvo geriau. Tai iš principo, jeigu vat, su tokiu tikslu einam, tai mes žaidžiam kazino. Niekas negali žinoti, kas bus po metų. Visko gali pasitaikyti, kad ir pasiseks ir uždirbsi, bet gali būti ir atvirkščiai. Tai jeigu tokių dalykų mes nenorim daryti, tai vėlgi reikia suprasti tą vienkartinę sumą, tai ji turi būti investuojama ilgam. Ir ta prasme, priklauso nuo instrumento, gali būti galbūt yra 3-4 metai, nes tai bus kažkokie skolos vertybiniai popieriai, kažkokios vyriausybės obligacijos ir mane tenkins graža. Bet jeigu aš noriu uždirbti kažkokią statistinę vidutinę gražą, kuri, tarkim, kalbam apie akcijų rinkas, na, kalbam ilgalaikę 7, 8 ar ten 9 procentai, tu turi suprasti, kad tu turėsi tą padėti ilgam ir galimi sviravimai. Ir čia yra keliami būdai. Tu galėjai iš tikrųjų sudėti vieną sumą, pasirinkdama savo riziką, na, tai aš pasikartosiu, jeigu tu būsi konservatyvesnis, tai galbūt gali būti fondai, kurie investuoja į obligacijas, tai gali būti tiesiog skolos vertybiniai popieriai. Jeigu tu nori didesnės gražos ir supranti galimus sviravimus, tai tu pasirinksi arba kažkokį tikrai investicinį fondą, kuris investuos į akcijas, galbūt į akcijas, jeigu tu turi laiko ir žinių, nes aš taip pritariu tam, kad pasyvus investavimas yra pats geriausias investavimas, nes kuo tu dažniau pradi žiūrėti ir ten priminėti sprendimus, na, statistika parodo, kad dažniausiai to norimos gražos nepasieki. Bent jau tokia statistika neprofesionaliam investuotojui. Bet blogiausias yra dalykas, kai tu bandai gaudyti, vat, ieškoti tų, vat, vadinkime, dugnų ir vat, nu, kaip čia greitai tą infliaciją padengti. Tai mano supratimu, geriausias dalykas yra vėlgi, ir turint vienkartinę sumą, čia kaip auksinė taisyklė, nesudėti visų kiaušinių į vieną vietą, tai tuo pačiu nesudėti ir vienu metu. Tai jeigu tu ją turi, supranti, kad pasirinkai, kad tai bus investavimas ilgalaikis, nes tu nori didesnės gražos, kuri ilgalaikiai perspektyvų visą laiką lenkia infliaciją. Nu, tai mes dabar trumpalaikį šoką turime. Tai tu gali ir pasirinkti tuos instrumentus, kurie tavo. Tai, nu, be abejo, vat dabar kokia tau rizika yra tinka, aš tai mėgstu prie to, a tai kokia tu gražos nori. Tai jeigu tu nori ten 7-8 procentų metinės ilgalaikės gražos, supras, kad sviravimai bus ir 10, ir 15, ir 20 procentų. Ir jeigu tu vieną dieną, kasdien tą portfelį žiūrėsi ir netoleruosi, tai netinka tau, bet kartais labai čia teoriškai lengva kalbėti. Va tinka arba netinka. Aš vis laiką sakau, pradėti. Matai skaičius, tai sunku, ar ne? Tai va būtent, tai aš tai siūlau kartais galbūt pradėti nuo nedesnių sumų ir pamatyti praktiškai, kaip tu reaguoji. Jeigu tu reaguoji pakankamai tolerantiškai, supranti, nu tai tu tas didinis sumas. Nes bėda yra problema, kai tu nesi investavęs, iš karto viską sudedi, sakai, kad suprantu, kad tai yra 10 metų, investavai ir visa kita. Teoriškai labai skamba lengva. Bet disciplinos laikytis labai yra sudėtinga. Ir vat, kai viskas atvirkščiai, kas atsitinka, tu pradedi panikuoti, viską parduodi, po to dažniausiai atsitinka, aha, rinkos atšoka, vėl reikia atpirkti. Ir taip žaidi žaidimus, kurių nesupranti. Tai mano supratimu, nereikia pulti rizikingus instrumentus nuo pat pradžios, bet pradėti reikia. Ir net kartais yra gerai su nedideliam sumom net ir nudegti, pajusti praktiškai, kaip tai viskas veikia, nes iš klaidų mes mokomės. Tai pasikartosiu, laikas ir disciplina vieni iš kertinių dalykų investuojant. Ar tai yra vienkartinė, ar tai yra periodinė suma. Tai vat, sakyčiau, tie esminiai principai turėtų būti vadovavimas. Pasižiūrėkime, kokiegi mūsų žiūrovai čia susirinkę. Štai 60 procentų, tvarkingai, gražiai turi savo tikslą. Kaip ir sakot, nežiūri ir ko gero
nebaisu ir tie minus 15, gal ir minus 20, ar ne, kažkas peržiūri. Nu, va, valdyti profesionalam niekas nepatikė vis tik investicijų. Iš tikrųjų, kai na, čia laidose mes susipažinom su įvairiausiais skirtingų investuotojų portretais ir ką ten išgirsdavom ir čia pašnekovų buvo tokių, kurie, na, vėlgi, pamatė kažkokį didelį nukritimą, pardavė tas akcijas, po to sako, arba sudegė, na, daug tokių visokiausių atsitinka situacijų. Jūs, Vytautai, esat nusprendęs, kokiu atveju atsimtume tą savo investicijas? Ar tai yra, na, kažkokia, na, konkretus kritimas, jeigu bus, ar tai yra kažkokia, na, gyvenimo situacija neapgalvota? Mm. Turite tą planą? Ar, ir, na, po to aptarsim, ar reikia turėti tokį planą? Esu nusprendęs, kada atsimsiu, tai yra, kada sukaks terminas, kiek aš esu nusprendęs investuoti ir jeigu dar tuo metu labai nereikės, tai dar palauksiu. Ne, aš nei vieno vertybinio popieriaus nesu pardavęs dar nuo tada, kai pradėjau ir neplanuoju, nes būtent dėl tų pačių priežasčių, kad kai žmonės pradeda neinvestuoti, o treidinti, čia tas angliškas žodis, tai prekiauti reiškia, neprofesionalai, tai tada ir nudega, sudega ir nusivilia ir daugiau niekada nebežiūri, reiškia. Tai aš šitas suvokdamas buvo, kad nukrito, buvo ir minuso, tai pernelyg nepergyveni dėl to, nežiūri ir viskas, nes aš vadovaujuosi tokio principu, kuris vadinasi pirk ir pamirš. Nusipirki, pamiršai ir kuo rečiau žiūri, to mažiau nervuojasi, o jeigu ir pasižiūri, tai tas nerva mažai, nes žinai, kad esi ilgam laikui. Tai turbūt taip pat. Sigita, ar jūs turit nusibraižius irgi kažkokias na, ne, gyvenimo įvykiai, kurie atsitiks, jūs nusimsit? Na, kiek jūsų investicijos likvidžios? Aš esu pasiskaičiavus tą procent, na, šiaip skaičiuoju, kokia dalis mano portfelio yra likvidi. Tai yra akcijose, na, tokiose instrumentuose, kurie yra lengvai realizuojami. Ir na, kaip yra tos kitos klasės, alternatyvi klasė, ar ne, nekilnojamas turtas, taip pat investuoju šiek tiek į startuolius. Tai yra ta portfelio dalis, kurios labai lengvai iš viso na, nerealizuosi ten, turbūt užtruktų apie metus laiko išeiti iš tokios investicijos. Tai aš tą likvidumą seku dėl akcijų, ten konkrečiai ten kas kartą tikrai nemastau, kada aš ten vieną ar kitą parduosiu, tiesiog jau perdėliuju tą portfelį. Tiesiog aktyviai prekiauju toje dalyje, kuri yra aktyvi, kita dalis, kuri yra pasyvi, ten pasyviai vyksta, net, žodžiu, tokiu. Tačiau aš dar noriu papildyti, kad tas aktyvus investavimas, jo irgi nereikėtų bijoti, ypač jauniem žmonėm. Ir tarkim, jeigu turi galimybę skirti ten, na, tam tikrą pinigų sumą, kurią, tarkim, sutiktų mokėti ir už kokybiškus mokymus, ar ne, ten, nežinau, kažkur kokią sumą. Ir jie tą sumą skirtų tam aktyviam investavimui ir jie pasibandytų. Ir yra įvairių ten strategijų. Na, Baltijos biržai turbūt būtų sudėtinga ten kokią skalpavimą ar ten dar strategiją išsibandyti, bet tačiau mes turim galimybę ir na, įvairių tų tarpininkų, kad ir likvidesnėse rinkose, ar ten kaip mėgsta jaunimas ir kripto išsibandyti, tiesiog kaip patys tie principai ir kokie ir aktyvių strategijų, kaip jos veikia ir tą ir discipliną išsiugdyti, kad kai reikia labai greitų metų ir iš kitos pusės pasižiūrėti savo reakcijas, kaip jau tiesa, kai na, tie sviravimai dideli yra dienos metu ir panašiai. Tai na, man patinka ir ta aktyvi prekyba. Tai, kad portfelis turi būti diversifikuotas, tą jau supratom. Andriau, gal turit kokį patarimą, kaip na įsivaizduojam? Žmogus nusprendė kažkokią konkrečią sumą, kiek per mėnesį galėtų skirti investavimui. Kaip jūs procentaliai tą sumą išdėliotumėt? Kiek skirti? Na, jeigu toks tradicinis nori pensijai, nori saugiai, bet gal ir nori šiek tiek pasimokyti. Išdėliotumėt, na, procentais, kiek kam skirti? Na, tai čia kiekvienas priklauso, bet ar taip, jeigu ūkiškai žiūrint, dažniausiai teorijoje sakom, kad įvertinus gaunamas pajamas išlaidas, bent jau minimum, tu turėtum skirti 10%. Ne, tai, bet čia yra minimum. Bet
kai mes kalbėjom, iš principo esmė reikia pradėti. Ne? Tai jeigu tu sakai, kad gali skirti ir 1%, pradėk ir nuo to 1%, kad tu suprastum, kaip tai veikia, kaip tu tauposi, kaip nuo kas ir po to didinsi. Bet na, jeigu taip teoriškai žiūrint, tai skiri 10%, o jeigu gali daugiau, priklausomai nuo pajamų, tą daryk daugiau, nes viskas su tuo tikslu. Kai tu žinai, kiek tu nori sukaupti, tai tu pasiskaičiuoji, kiek tau reikia skirti įvertinus gražą. Tai aišku, teorija sako, kad antra pakopa ir antra pakopa, tu turi turėti, nes jeigu pensija trečia pakopa yra idealus instrumentas tame, kad yra gyventojų mokesčių lengvata, kuri tau kaip ir kasmet grįžta, kurią tu gali reinvestuoti. Ne? Dabar kalbant dėl to investavimo toliau, tai jeigu tu kažkokie turi vienkartinę sumą, tai vėlgi, tu ją gali vieną kartą investuoti periodiškai, bet tu jas investuoji. Bet reikia ko nepamiršti, kad tu kas mėnesį po to galėtum pildyti. Nes, na, esmė yra tokia, tas sudėtinių palūpanų efektas veikia tada, kai tu kasmet tą portfelį didinėsi. Kai nauji pinigai atkeliauja, jie rinkom priklausant nuo sviravimo, gali būti mažesnė suma, didesnė suma ir taip toliau. Dabar grįžtam prie to portfelio sudarimo. Na tai, jeigu turi tą antrą, trečią pakopą, kur mes visą laiką apie tai pabrėžiam, apie vertybinius popierius, kyla klausimas, tai kokius, ar pirkti akcijas, ar obligacijas, ar investicinius fondus ir taip toliau. Tai aš sakyčiau, labai irgi pritariu, kad nereikia bijoti aktyvaus investavimo. Kažkiek reikia skirti, nes tai skatina tavo žinias. Ten gal nereikia, jeigu tu neturi visiškai patirties ir gyvenime nesi dar investavęs, na nereikia pulti didelių sumų, nes galbūt tu nesupranti, ne? Bet kai tu įdedi, pradedi gilintis. Tai aš sakyčiau, jeigu tu supranti, kad ten užsipildęs, kaip sakoma, atsidaręs vertybinių popierių sąskaitą, užsipildęs klausimynus, įsivertinęs visas savo rizikas, ir jeigu tu sakai, noriu pradėti investuoti, jau turiu antrą, trečią pakopą, dažniausiai neprofesionaliam investuotojam geriausias sprendimas yra investiciniai fondai. Ar tai yra indeksiniai fondai, kurie kotiruojasi biržoje, aš manau, kad reikia ir įsivertinti mokesčius, besirenkant tarpininką, kai kurie tarpininkai netaiko vertybinių popierių saugojimo mokesčių nuo tam tikros sumos, kai kurie įsigijimo, na, ta prasme, kaštai yra irgi svarbi dalis, bet jeigu taip apibendrintai, mano supratimu, investiciniai fondai, ar jie indeksiniai, ar pasyvus, ar aktyvus, čia jau tai yra geriausias sprendimas, nes tu nežinai, kurią akciją, kodėl kaip pirkti, už tave nuspręs valdytojai arba tiesiog pasyvus jie seks rinką. Ne? Ir aš sakyčiau, čia, vat, jeigu žiūrint, turi tą antrą, trečią pakopą, tai tu dalį tai turi skirti vat, investiciniam fondam. Ir vat, ta dalis, kuri gali didėti, tai mažoji, aš nežinau, gali būti gal nuo tavo sukaupto pradinio kapitalo, gal 10%, gal nuo periodinių tu galėtis skirti vat, būtent investuoti pavienės akcijas, gilinant žinias, nes reikia suprasti, kaštai irgi yra labai svarbu, ne, kai kurgi įsigymo mokesčiai, tarkim, kai kurie tarpininkai Baltijos biržose netaiko įsigymo mokesčių, nei pirkimo, nei pardavimo, tai puiku, ten gali pabandyti ir nuo 1 euro žaisti ir aš tą skatinčiau. Bet jeigu tu keliauji į užsienio rinkas, kur, tarkim, tarpininkai, nežinau, gal taiko kokius 0,3%, minimum 8 eurus įsigymo mokestį, na, bus labai keista, jeigu tu investuosi į akciją 50 eurų, ir sumokėsiu 8% tarpininko mokestį. Tai jūs paskaičiuokit procentaliai, kokie komisiniai mokesčiai, kad atidirbtų. Tai tiesiog reikia įsivertinti ir tuos kaštų dalį, kokie jie sudarytų. Tai jeigu tie kaštai yra pakankamai santykinai dideli, aš sakyčiau, tada galbūt reikia sukaupti kažkokią sumą ir nebijoti investuoti. O jeigu yra tarpininkų, kurie leidžia tikrai labai pigiais kaštais įsigyti, vat, kad, tarkim, Baltijos biržoje, tai labai gerai. Tai bandykime ten ir 10, ir 20, gal ir 30 eurų, kad pamatyti principą veikimo, suprasti tos didesnius sviravimus ir gilinti žinias. Tai aš sakyčiau, kertiniai dalykai, tai yra bent jau minimum skirti 10% nuo savo pajamų, antra, trečia pakopa, tai yra tokie dalykai must, privalomi, ir tada jau formuoti portfelį. Jeigu tu neturi žinių, tai yra fondai, ar tie pasyvus, ar aktyvus, jau kitas klausimas, ir tada vat, būtent pavienės pozicijos. Ir gali būti ir kriptovaliutas, viskas labai yra puiku. Mano supratimu, kuo esi jaunesnės, tuo tu turi daugiau bandyti, įgyti žinias, bandyti, ir kuo anksčiau sumažinės suma, tu nudegi, tuo labiau tu gilinės. Nežinok, labai vat, vienas skaičiau taisyklį labai gerą, kai tu priemi investuoti kažkokį investicinį sprendimą, labai gerai yra užsirašyti lapuko, dėl ko aš priėmiau jį investuoti. Nežinau, na tarkim, ten kažkokio kompanijos akcija, dėl to, kad jį yra augimo, turi potencialą ir taip toliau. Ir kai tu po kažkiek laiko peržiūri, ar tie patys argumentai galioja ir dabar. Jeigu jie negalioja, jie visiškai prieštrauja, galbūt tos vertybinio popierio tu neturi turėti, nes pirminio argumentų jau netitinka. Tai vat, sakyčiau, taip reikėtų bent jau mano akimis pradėti investuoti. Andriau, labai svarbu dar dalyką, na, tokį praktinį, užsiminėt apie tos komisinius mokesčius ir apstai mokesčius, ar ne, jeigu kažkur investuojam, tai gal turit, na, tokį praktinį patarimą, gal jūs, Sigita, ar ne, apie ką pagalvoti prieš investuoti, suvokti, kad na, administravimo mokesčiai gali kainuoti, ar kiekvienas tas mokėjimas, akcijų pirkimas, na,
visiškai tokiam žaliam žmogui, apie ką pagalvoti? Taip, tai Andrius dėl tarpininkų mokesčių paminėjo, kad būtent reikia žiūrėti, kokią procentalį dalį sudaro nuo jūsų investuojamos sumos, nes jeigu įsivaizduokit, tarpininko mokestis, tarkim, yra 1 euras, jūs investuojate, perkate akciją už 10 eurų, tas 1 euras sudaro reikšmingą jau dalį nuo 10 eurų. Ir jūs parduosite tą akciją, tarkim, vėl už tą patį 10 eurų ir jūs būsite patyrę 2 eurų komisinius kaštus. Tai tuos dalykus reikia žiūrėti. Kitas dalykas, taip pat reikia ir įsivertinti valstybės mokesčius, ar ne, ir lengvatas, kurios yra. Tai tarkim, investuojant į akcijas ar į ar uždirbant palūkanas, ten kaip yra tas paskolų įvairūs tie portalai, tai yra 500 eurų lengvata iš kapitalo prieaugio ir iš palūkan. Tai pasidžiaugti tuo. Yra kitas dalykas, šiokie tokie minusai dar gyventojų pajamų deklaracijoje, kurią sugeneruoja, reikia žinoti, kad reikia įsirašyti įsigijimo sumą, nes jos automatiškai neperkelia iš bankų paruoštų pažymų. Ir na, tokios atrodo kaip ir smulkmenos, bet jūs iš principo, na, žmogus investuojantis gali turėtų bent jau turėti pažįstamą buhalterį ir paklausti. Na, ar nors tikėkime, galbūt mokesčiai irgi tą per laiką išspręs, kad tuos dalykus generuotų automatiškai taip, kaip yra naudingiau visiems. Nes tarkim ir individualiom pajamom yra, kad 30% sąnaudų gali prisitaikyti automatiškai, kurias nuo gautų pajamų. Ir daugelis žmonių vis dar nežino tų dalykų ir tai nėra automatiškai pateikiama opcija gyventojų pajamų mokesčio deklaracijų. Na, kad žinios svarbu, tai akivaizdu. Dabar, mėlėjai, įsiskirkim keliom akimirkom, netrukus dar sugrįšim. Investuoti gali kiekvienas, o su Swedbank pabandyti itin lengva. Pradėkite investuoti nuo 1 euro. Swedbank.lt. Tęsiame laidą Investavimo akademija ir kiekvienoje laidoje mes supažindiname jūs su vis skirtingu investuojančio žmogaus portretu. O dabar noriu jums pristatyti Reną Saribekian, kuri pradėjo investuoti 2014 metais. Ko gero, iš jos turėsim ko pasimokyti ir gerai apibendrins mūsų šią laidą. Rena Saribekian, Synergy Finance santykių su klientais vadovė, investuoja 8 metus. Sako, kad visas jos gyvenimas sukasi aplink investavimą. Rena ne tik dirba investavimo srityje 5 metus, bet ir šią veiklą pavertė savo hobiu. Moteris periodiškai atlieka rinkų apžvalgą. Iš esmės, aš save vadinu ilgalaikę, pasyvę investuotoją, kuri turi labai diversifikuotą portfelį. Diversifikuot galima labai įvairiai, galima investuoti ten į labai skirtingas akcijas, galima investuoti į indeksus, galima investuoti į aktyviai valdomus fondus. Pašnekovė tikina, kad investavimas į akcijas ar investicinius fondus jai atrodo geriausias sprendimo būdas, kai pasirenkamas pasyvus investavimo stilius. Rena savo pirmąją investiciją nusipirko 2014 metais, paskatinta studijų bendramokslių. Tuomet oficialiai ir prasidėjo jos investavimo kelionė. Pašnekovė sako, kad pirmieji investavimo žingsniai buvo lydimi impulsyvių sprendimų, todėl teko ir nusivilti. Labai sėkmingai aš investavau į Facebook akciją ir per kelis mėnesius tada tais metais užaugo virš 15%. Pasirodo, investavimas labai toks lengvas dalykas, kaip galima dar uždirbti ir daugiau, aišku, ir investavimo apetitas auga. Taip išėjo, kad bendrai portfelis tas mano pirmas investavimo per kelis mėnesius turėjo nemažą nuostolį ir aš nežinau, ką daryti, plano išėjimo neturėjau ir nusprendžiau viską parduoti išėjti. Rena dalinasi, kad taip nutiko dėl augusio investavimo apetito ir patirties stokos. Ji aiškina, jog tai dažna pradedančiojo investuotojo klaida.
Dažnas pradedantysis investuotojas netlieka namų darbų, nepasidomi, neturi žinių ir nudegęs pabėga iš rinkos, mano pašnekovė. Visgi patirena iš investavimo rinkos nepabėgo, o kritiškumas sau privertė peržvelgti klaidas bei susidaryti aiškų planą. Pakalbėjau ir savo finansų studijų dėstytojus ir tada ir į banką paskambinau ir dar su patarėjais pakalbėjau. Na ir, sakyčiau, susidėliojo visiškai kitokia investavimo strategija pas mane, kurias aš šiuo metu ir dabar laikausi po pasitarimo su profesionalais. Rina tikina, jog šiuo metu investavimui atideda 30% savo pajamų. Didėjant pajamoms, didėja ir pinigų suma investicijoms, pasakoja moteris. Jūsų investicijų rezultatas nusako ne laikas, kada jūs pradėta investuoti, o laikas, kurį jūs išbūsite rinkoje. Tai yra tas aiškus posakis, it's not about timing the market, but about time in the market. Todėl visus abejojančius Rena ragina išdrįsti pradėti investuoti. Anot pašnekovės, pradedantiesiems geriausia savo investicijas nukreipti į fondus. Ji patarė taip pat portfelį diversifikuoti, nebijoti rinktis skirtingas turto klases. Labai svarbu pasak Renos nuolat atnaujinti žinias ir domėtis, jog investavimo rinkoje nepasimestumėte. Aš tikiu, kad žiūrovai, kurie sekė visas investavimo akademijos laidas, jei neinvestavo, tai tikrai jau pradėjo domėti savo finansais, bet viski taip apibendrinant iš kiekvieno iš jūsų norėčiau, na, tokių svarbiausių principų, arba, na, tam žmogui, kuris vis dar, na, kaip sako, gal ne šiandien, gal ne dabar, iš savo patirties Vytau, tai ką jūs tam žmogui patartumėt? Aš patarčiau pradėti ir pradėti dabar, nebijoti, nuolat domėtis, yra tikrai daug šaltinių tiek lietuvių kalba, tiek anglų kalba ir įvairiomis kalbomis. Ir galbūt neišsigasti, kai rinkose yra raudona spalva, nes taip būna, kaip vat, ir kolegos minėjo, to neišvengsi, toks gyvenimas, tokia gamta. Ir laikytis savo nusistatytos strategijos, tikslų ir ramiai gyventi, toks turbūt būtų patarimas. Sigita, ką jūs patartumėte, bet dar ir tiem, kurie nenori žinot, kada numirs ir nenori taip toli. Tai tiesiog, kad pradėtų nebijoti klyst, mokytųsi iš savo klaidų ir tik iš klaidų daugiausiai ir išmokstame. Ką, Andriau, koks jūsų būtų patarimas? Tiesiog pradėti investuoti. Čia bus geriausias sprendimas, čia ir dabar. Žiūrovai visos laidos metu galėjo užduoti klausimus ir dabar pasižiūrėkime, kas labiausiai juos domina. Štai pirmas klausimas skamba taip, kaip sudaryti portfelį, kuris užtikrintų pakankamą cash flow po 15 metų. Sigita, matau, užvalgotės, gal jūs norite atsakyti, ar 15 per mažas laiko tarpas? Ne, tai gali būti 15, tai turbūt rinktis dividendinės akcijas ir atsirinkti, kur tas cash flow būtų na, ten, nuo 4 ten iki 6% ar nestandartiškai, ten, jeigu žiūrėt, ar nuo 3 ten iki 5, yra ten ir pasirinkti, diversifikuoti ir, na, tarkim, tokį variantą galėtų būti. Kaip jūs, Andriau, 15 metų sudėliotumėt? Na, tai aš čia pritarčiau šiai vietai, tai tik tai gal čia pasakyti, kad nu, kas tas yra cash flow, tai aš puikiai suprantu, kad yra kažkoks pinigų srautas, tai vėl pradėsiu nuo to, tai reikėtų klausti, tai kas man yra pakankamas cash flow, tai jeigu aš sakau, kad aš norėsiu po 15 metų, nežinau, turėti 100 000, ne, nu, tai nuo to ir priklauso, kokia tu suma investuosi ir kokio rizikingumo. Ir kitas dalykas, tas, ar tai yra turima minti, kad vat, aš noriu toliau išlaikyti savo vertybinių popierių portfelį ir kad jis generuotų mokėtų gražą. Tai galbūt tai turi būti dividendinės pozicijos, kur didinėsi portfelį tam tikro akcijų kiekį, kurios išmokės. Tai, bet iš principo tai atsakant, tai čia gal tu tos informacijos trūksta, bet tiesiog čia net ne apie tai, kad cash flow. Tiesiog pradėkit investuoti ir subrėžkit, kiek jūs norit sukaupti. Ir tas ateis atitinkamai ir tas pinigus rautas, jeigu lietuviškai sakant. Koks portfelis geriau, augimo ar dividendinis? Kas norite atsakyti šitą? Ar bus atsakymas vienareikšmis? Na, aš galiu pabandyti atsakyti. Tai nėra nei vieno, nei to blogo. Tikriausiai mišinys yra idealiausias dalykas, nes puikiai suprantam, kad augimo akcijos ilgalaikiai perspektyvai turėtų atidėsti didesnę gražą, bet jos turės didesnį sviravimą. Dividendinės jos teoriškai turėtų mažiau sviruoti,
ir jos jau mokėti, nes tai yra kompanijos daug metų veikiančios, generuoti stabilią gražą, mokėti dividendus ir taip toliau. Tik klausimas, ko tu sieki? Jeigu tu sieki didelės gražos, na, didelės kapitalo rinko ten tikėsi, tai tada būtų augimo portfelis. Jeigu tu nori stabilesnių verslų, kurie jau uždirba pelną ir mokėti tau dividendus, toks. Bet jeigu žiūrėti ilgalaikį perspektyvą, manau, kad na, rinkos mes neaplenksime, tai krepšelis, kratinys to ir to, man atrodo, atneštų idealiausią rezultatą, mano akimis žiūrint. Kažkas labai anksti pensiją nori išeiti, man 22, kokias investicijas rinktis, kad į pensiją iškeliaučiau 35 metų, ko gero ta pensija bus tokia skurdoka, ar ne, ar pakaks čia tų 13 metų, kaip jums atrodo. Ar norit pakomentuoti? Na, aš paklausčiau, kam išeiti į pensiją 35 metų, kai yra pats pikas karjeros, bet skirtingi žmonės skirtingai galvoja. Aš tiesiog atsakyti šitą klausimą negaliu, bet žinau, kad yra FIRE, tas judėjimas, vadinamasis Financial Independence Retire Early, kur žmonės atsisako labai daugelio dalykų ir labai didelės procentus nuo savo pajamų skiria investavimui tam, kad turėtų finansinė laisvė jų supratimu tam tikrų gyvenimo periodų. Tačiau paukoja, čia yra, žodžiu, savo gyvenimą. Tai yra filosofinis pasirinkimas, ar mes dabar šiuo metu esame pasiryžę labai daug atsisakyti daugelio malonumų, kurie yra dabar tam, kad tuo metu. Tai tiesiog yra tokia filosofija. Aš pats jos nesirinkčiau, bet čia gal kolegos pakomentuotų. Ar turit? Na, tai galbūt dar pridėt, kadangi jaunas žmogus, tai pagalvot apie tą savo karjerą, kaip užauginti tas pajamas, kurias galės skirti investavimui ir pamažinti išlaidas, ko galės atsisakyti šiandien, kad galėtų skirti tą didesnę dalį. Bet ko gero ne viso savo gyvenimo, ar ne? Reiktų tai, 30 ne, tai, pats gyvenimas, kas čia toks jaunas? Gerai, rinkos, kurios, na, sunku galbūt pasakyti, kokios rinkos patikimesnės, Amerikos, Europos, Rytų ar Trečio pasaulio, gal ir ne taip sunku. Aš rinkčiau Ameriką, rinkčiaus Ameriko, kaip jūs? Nežinau, Andriau. Na, tai jeigu taip teoriškai žiūrint, tai be abejo, kad išsivysčiusios rinko kapitalo rinkos, jos yra kaip ir saugesnės ir suprantamesnės. Tai be abejo, kad Jungtinių Amerikos valstijų, tiek Europos rinkos yra labiau išsivysčiusios ir jie dažniau investuotojai renkasi. Bet aš nesakau, kad kitos rinkos yra blogesnės, tiesiog reikia suprasti, kad atitinkamai ten didesnės rizikos ir atitinkamai galimi didesni sviravimai. Tai čia vėlgi priklauso nuo žmogaus rizikos ir apetito. Tai kur didesnė rizika, ten yra didesnė graža, bet atitinkamai galimas didesnis nuostolis. Tai aš esu linkęs visą laiką rinktis tas rinkas, kurios yra išsivyščiusios, pakankamai viskas aišku, skaidru ir suprantama. Bet nesakau, kad rytų Europos rinkos ar Azijos regionai yra blogi. Tikrai ne, bet priklauso nuo rizikos apetito žmogaus. Kažkam įdomu ir ką jūs patys darot, kokią procentinę dalį savo pajamų pašnekovai investuoja kas mėnesį, ar atskleisite? Taip kiekvienas iš eilės. Jūs sakėt... 10% klasikų klasika. Klasikų klasika, Sigita. Arti 50. Arti 50. Oho, daug. Tai jūs čia iš tų, kur irgi ankstyvą pensiją norit, suprantu. Na, aš mėgstanti pataupyti. Andriu. Aš skiriu, mažiausiai tai tikrai skiriu kiekvieną mėnesį 10% periodiškai visą laiką, bet sakyčiau, taip dažniausiai būna tarp 10-20% yra periodiškai ir tu tam turi sukaupę kapitalas, kad aš investuoju tam tikras vienkartinės sumas. Ta prasme, aš nesu, kas išreikščiau, labai aktyvus investuotojas, bet tikrai nebijau investuoti tam tikras akcijas, suprasdamas tam tikras rizikas ir galimos nuostolius ir taip toliau. Bet esminė dalis, tai taip, aš kas mėnesį skiriu periodiškai tarp 10-20%, priklausomai nuo situacijos, nesu irgi šalininkas viską taupyti, nes nori džiaugtis ir dabar gyvenimu, o kad džiaugtis reikia ir tam tikras išlaidas turėti. Mhm. Tai, bet labai būtų neblogai iki 50%, bet bus kur pasitempti. Na kągi, ir kalbant apie tą kapitalą, konkretus paskutinis klausimas, jei turiu 10 tūkstančių eurų santaupų, ar patinka juos visus investuoti į vieną fondą, kuris yra diversifikuotas, ar visgi diversifikacijos reiktų didesnės? Labai konkretus iš tikrųjų klausimas, tai gal ir Andriau patarsit. Na, tai priklauso iš tikrųjų nuo žmogaus, bet na, jeigu paimtume investicinį fondą, na, įsivaizduokime, jeigu tai būtų strategija
subalansuotas fondas, žmogus yra vidutinės rizikos ir tam fonde yra investuojama 50% akcijos ir obligacijos, tai gali būti ir vienas investicinis fondas. Ir atitinkamai, na, kaip pavyzdys, tai ne rekomendacija, bet na, žmogus supranta ilgam, jis nori investuoti į akcijas ir sako, aš neturiu galimybės domėtis, bet aš noriu atspindėti visą rinką. Na, tai yra fondų, kurie atspindi, tarkim, visus tos MSCI World pasaulinį indeksą, kur na, ten yra ir Amerikos, ir Europos ir taip toliau. Tai savaime fondas tikrai yra pakankamai diversifikuotas, tai gali to pakakti. Jeigu vėlgi tai būtų tiesiog akcijos, tai mano supratimu, tikrai jį turėtų nebūti viena, nes na, nebent žmogus tiki tą akciją, labai supranta visus sviravimus, tai jeigu tai būtų akcijų krepšelis, na, aš manau, įvertinus komisinius, tai galėtų būti ir 4, ir 5 akcijos priklausomai kokie įsigijimo kaštai. Bet jeigu liktume prie to neprofesionalus investuotojai, tai tikrai galėtų būti vienas investicinis fondas, tik tai jis turėtų būti viduje pats savaime labai smarkiai diversifikuotas. Ar tai yra susiję su akcijom, ar tai yra obligacijų ir akcijų kažkoks mišinys. Kągi, ačiū Jums ir ačiū Jums už klausimus. Mėly žiūrovai, su mumis buvo Andrius Šuminas, Svedbank Lietuvoje, privačios bankininkystės vadovas, taip pat Sigita Pranckėnaitė, investuotojų asociacijos valdybos narė bei ISM vadybos ir ekonomikos universiteto ekonomikos programos doktorantė ir Vytautas Matulevičius, komunikacijos agentūros Basanova vadovas. Kągi, mėlėji, ačiū Jums. Tai jau buvo paskutinė investavimo akademijos ciklo laida. Kartu buvome 5 mėnesius, manau, daug išmokome ir išmokti dar galite, net jeigu ne visas laidas žiūrėjote, kadangi visos 10 laidų su skirtingomis pamokomis, su skirtingais puikiais savo sričių specialistais pašnekovais yra portale Delfi. Jei pradėjote galvoti bent kažkiek apie savo finansinę ateitį, jūs jau gerame kelyje. Likite sveiki. Investuoti gali kiekvienas, o su Swedbank pabandyti itin lengva. Pradėkite investuoti nuo 1 euro. Swedbank.lt